Rugsėjo 6 dieną Kauno kultūros centre buvo atidaryta New Yorko menininkės René L. Morris personalinė fotografijų paroda pavadinimu Atgimęs gyvenimas. René yra tarptautiniu mastu pripažinta rašytoja, apdovanojimus pelniusi grafikos dizainerė ir fotografė, turinti patirties reklamos ir rinkodaros komunikacijų srityje. Šiuo metu pagrindinė René kūrybos kryptis yra fotografija, kuri pristatoma dideliu formatu. Menininkė dalyvauja parodose JAV ir užsienyje. Ta paroda atkeliavo į Lietuvą ir būtent į Kauną. Sirinienas įsitiko tarptautinį meno bienalį Maltoje ir tiesiog labai likimo ironija turbūt tokia, kad mes turėjom susitikti, nes mūsų darbai buvo eksponuojami vieni iš kaip šalia. Ir būtent jos darbai mane labai smarkiai palietė ir užsimezgė draugystė. Po to René dalyvavo pernai metais mūsų organizuojamoje tarptautinėje moterų meno bienalėje, kuri vyko Lietuvoje ir jinai pelnė prizą. Geriausias menininkės, o René yra ypatingas žmogus, tai yra išprotėjusi, turbūt keliautoja, nes jos darbai, kaip matot ir pamatysit, yra iš įvairių pasaulio taškų. Turbūt nėra, dar yra, sakė, šiek tiek kampelių žemėje, ten Antarktika, dar kažkas, kur dar nebuvo. I'm incredibly honored to be here. More than anyone could ever know that I have tears in my eyes. Because I am so lucky and feel so blessed that I have been chosen for this honor. It means the world to me. It has been a lifeline for me, and I want to thank all of you and everyone else involved for this opportunity. And in addition, I've also mentioned to my friends what a wonderful city Kaunas is. I had no idea what to expect, and I was greeted with such warmth and love by everyone, and it's just been an outstanding experience, and I thank you again, and thank you for being here. Thank you. Šiek tiek dangiško gyvenimo užpildo erdvę, kurią užbaigia tik ribota vaizduoti. Eidamas savo gyvenimo labirintu, aš užginčiau tai, kas tapo saugu ir galbūt per daug priežastinga. Aš ilgiuosi to, kas gali tapti nelygumais takuose, klaidinguose laiptuose, staigiuose pakilimuose ir niuriuose vandenyse. Neįsivaizduojamas gyvenimas yra tas, kuris provokuoja tyrinėti ir parodo, ką reikia pakeisti. Man tai yra istorinis tyrimas kartu su estetiniais piešiniais ir klausimais, kas, kada ir kur šiame labirinte rado savo kūrybinių ketinimų vietą, sako René.